Mėtinių pusryčiai, kava ir dabar jau judam pro duris lauką. Dabar darysiu pirmąjį savo unboxingą, kuris yra dėžių kiekių mano laimės išsipildymų ir suma yra visai neblogas ir žiauriai laukiau šitų daiktų visų, kada pasimsiu. Tai va, darome unboxingą, turime vieną nedidelę dėžę, tada visai gerulė dėžė su daug dėžių ir dar vieną daiktą. Well, šitas ne mano, čia parašyta Armani Exchange, aš tikrai nepirkau Armani Exchange, čia turbūt mano mamos. Next try. Amazon Prime. Ir kągi čia turim? Aks gyjo. Nežinau, kas čia yra. Oh, yeah. Wireless ausinės, wireless budsai. Fokusuok. iClever Boost Trip Series. Tai yra prailgintuvas su trim rozetės kištukais ir keturiais USB. Viena dėžė yra. Man jau pasidarė šiltą. Nusekliai viską pasidarė. Dabar mes esam pas mano tėtą Sandrą, kuri vakar persikraustė iš tą namą, todėl čia taip viskas šviežia ir sėdžiu ant dviejų. Objektyvo lensas. Kitas objektyvo lensas. Ne lensas, filtras. Filtras objektyvo ir ten filtras objektyvo. Kortelė mikro. Ir o, dar Wasabi Power. O, čia bus to, ko man dabar labai reikia. Baterija 1, baterija 2. Įkrovimo šitas dalykas. Man. Dar viena labai greita įrašymo kortelė, reikalinga filmuojant 4K labiausiai. Ir dabar liko 3 geriausi daiktai. Ai, dar vienas yra. Ne naujas, bet 6S iPhone'as. Pasiapgreidinsiu biškį. Labai laukiu. Čia absolutely amazing. Aš jau myliu šitą daiktą. Čia vienas buvo iPhone'as naujas, Mavic'as, čia du geriausi daiktai. Ir liko paskutinis, bet paskutinis geriausias, tikrai neprasčiausias šį kartą.
Tai yra Sony Alpha 63000, mažas skaitmeninis fotikas, bet filmuoja 4K. Instrukcija, niekam neįdomu. Love it. 55-210 mm objektyvas. Smooth AF. Trip antros ir pirmos, šiais metais pirmos kalėdos ir antrų nereikia čia. Taip. Vlogas. Important.